Jūrinis andras yra labiausiai paplitusi jūržolio rūšis, auganti šiaurės pusrutulyje. Jis gausiai auga Estijos pakrantės vandenyse ir Rygos įlankoje. Jūrinio andro pievos suteikia prieglobstį ir maisto apie 22 gyvūnų rūšims. Kaip ir visa gyvybė Baltijos jūroje, jūrinis andras kenčia nuo eutrofikacijos. Eutrofikacija sukelia masinį siūlinių dumblių augimą, iš jų susiformuoja tanki plėvelė, užgožianti saulės šviesą. Kaip tai paveikia jūrinį andrą? Anksčiau jūrinis andras buvo randamas 8 metrų gylyje. Dabar giliausia jo augimo vieta tai yra 5 metrai. Siūliniai dumbliai taip pat prisideda prie jūrinio andro nykimo tiesiogiai, kuomet laisvai plaukiantis dumbliai apsivinioja aplink andrus ir juos uždusina. Pamatyk jūrą.